Draugai, tai užduodama klausimą visada, iš kur susidaro mano diena. Nu, yra esminiai keturi punktai, kurie iš tikrųjų padarė mane to, kas aš esu. Ir gerai, išduosiu jums du. Nori daugiau? Esam nemokymus. Ten yra tiek daug instrumentų, kurie padės jums pasiekti savo tikslų. Tai pirmas toks svarbiausias man per dieną, tai yra išmokti kažką. Bet čia turit labai giliai suprasti šitą dalyką. Išmokti nereiškia perskaityti, pažiūrėti serialą. Išmokti yra tai, ką aš jau pradėsiu daryti, tai yra kas mane pakeitė. Ir aš jau nebesielgsiu kaip anksčiau, nes kai ką išmoko. Antras punktas yra tai, kad aš turiu būtinai kažką padaryti. Bet padaryti ne taip, kad pavalgyti. Nu, net ir pasportuoti neįna vieną iš keturių punktų. Ten yra kitokia sfera, keturi punktai žmogaus gyvenimo sferos. O būtent padaryti tai, kas rytoj, arba už valandus, arba po minutės, arba po mėnesio atneš rezultatą. Nu, sakykime, tas pats vlogas, vat toks principas, gal kaip pavyzdys, tai yra padaryti realiai kažką to, kas turės vertę. Kaip gyvenat jūs? Kaip iš ko susideda jūsų diena? Ar gasinat gaisrus, ar lekia takys išdegę, ar nieko nespėjat? Arba galbūt. Dar kažkaip, prašykite pačioje po video. O jeigu norite sužinoti visus keturis punktus, pirminė pas mane mokymas. Sportas sveikata, draugai, sportas sveikata. Pripažinau, kad blogas bus atviras. Šiaip beje, mėgstu savęs pasijokti. Aš tikriausiai seniausias blogeris Lietuvoje. Bet tikiuosi ne pas blogiausias. Taigi, trumpas video iš čia. Rytas prasidėjo ne sporto, prasidėjo pamoka, verslas. Ir visiems rekomenduoju iš tikrųjų praeit mano mokymus, nes kol kas dar Lietuvoje nesukūrė niekas. Tokių testinių mokymų, tokių pobūdžio, paskaitykit turinį, ką aš duodu. Plius, kas aš esu, kiek aš matęs. Jūs nekiniai nuspaudė. Tai va. O šiaip dar tokia istorija papasakosiu. Aš nuo 6 metų lankiau plaukimą. Čia bus visiems tėvam pagoda. Bet subalansuosi. Ir 6 metų mane mažą vaiką atvedė tėvas į plaukimą. Ir aš bijojau, labai bijojau. Buvo baisu, visi bernai ten stumdosi, plauk nemokė. Tu ten vos ne jauniausias, aš jauniausias mokyklą baigiau 14 metų. Ir būdavo tokiu momentu, kad aš neįdavau treniruoti, tai yra praeidavo vartelius, kur praleidžia visus vaikus. Ir paskui po dušų stovėdavau pasislėpęs, praeidavau 45 minutės treniruotis ir paskui aš apsimetęs atsibuvau treniruoti, eidavau, atvažiuodavo tėtis pasiimti. Nu, vieną kartą mane pagavo, aš užsistovėjau po dušų. Ir ateina, visi vaikai išeina, treneris išeina, o mano tėtis sako, kur sūnus, jis sako, o jo nebuvo. Kaip nebuvo? Visi ieškoti, aš stoju po dušu. Bet žinot, ką aš noriu pasakyti moralę kokią, ašgi ne šiaip savo čia pasigirt, kad laukiu baseine. Jo, laimėjęs buvo ten ir varžybas, ir taip toliau, nu, bet nežinau, ne mano tėma. Ir bet to man patiko. Ir man labai patiko po to, ir aš laikau plaukimų vieną iš savo mėgstamiausių sporto šakų. Man patinka plaukit, tai yra smagu, gaila pas mus, jeigu Lietuvoje gyveni, oras nelabai leidžia, tai tik tai baseinas. Bet iš esmės aš dėkingas už tai tėti, ačiū. Bet yra dalykų, kur nedėkingas. Pavyzdžiui, kaip aš įstojau į teisę, 16 metų būčiau baigęs jauniausias teisininkas. Ir aš tai nedėkingas, nes man nepatiko, aš metus atsimokinau ir nepatiko man. Tai vat, bet matot, visada yra už ką dėkoti ir už ką galbūt nedėkoti. Ir nereikia būti vidmainiu, sakyti, oi, viską tėvai darė, taip toliau. Nesmė, aš dėkingas iš pačių principų, kad darė kažką dėl manęs. Bet kodėl aš turiu dėkoti už tai, kas, nu, galėjo pagalvoti, nes dabar aš tai protingas, aš
aš paklausčiau, kodėl tu manai, kad man reikia. Tai tu nori, ar aš noriu. Ir tokie dalykai. Todėl būkite sąžiningi visada su savimi pirmiausia. Niekas nekaltas, kad mes gyvenam tokius gyvenimus, kuriuos gyvenam, ir jeigu tas gyvenimas nepatinka, niekas nėra kaltas. Nei tėvai, nei valstybė, nei politikai, nei prezidentė. Atsakingi mes, nes nu nesvarbu, bet faktus reikia pripažinti. Todėl, manau, šiandien bus įdomi tema, nes man daug rašo, kur stoti į Evgenijų, ar man reikia stoti mokintis. Manau, šiandien galbūt ir rašysiu. Viskas, tiek iš baseino, aš nogas, nogas interviu su Evgenijum, dieve man. Viso, tikiuosi tą, ką žinutę, tą pasakiau pavyzdį, jūs panaudosite savo, nes ne visada, kas mums nepatinka dabar, nepatiks ir vėliau. Ir atvirkščiai, ta, kas mums patinka dabar, nebūtinai, kad tai patiks visą gyvenimą. Būkit budrus. Galbūt jis nežinome šio savo sistemą, bet jinai padarė. Kodėl? Gerai, tai pradėsiu taip. Ir mes visi vat, gyvenam tokioj. Ir čia visi skirtingi žmonės. Sakykime, čia pirmokai, čia antrokai, čia ketvirtai, čia penktai. Nu, logiškai, ne? Mes visi tokie. Ir jūs, pavyzdžiui, vienai bendravoje čia, kitai čia, kitai čia. Ar galima paaiškinti iš šito lygio žmogui kažką čia? Ne, tik nusileidus. Nusižeminus šitoks, jo, bet tiesiog taip. Sumeilė, nu žinai, kaip vaikas, nu kaip vaikas. Nu jis sako, klausyk, kaip nupirkti kamos mums visiems. Tai visi jūs jokėtės, nes juokinga. Tai man taip pat akivaizdžiai juokinga, kai žmogus arba reikalavo iš savęs atsantis čia, iš savęs, kad jūs, o kodėl aš negaliu, čia kas čia, ryžas? Nėra ryžas, ne? Va, ryžas. Na, šį gerai prasme. Va, ta pati ryža. Jo, ir tai. Tai tiesiog jisai reikalauja, sako, ne, yra laiptukai, ir aš einu, 1, 2, 3, 4, 5, viskas. Taip pat, niekada iš esmės negali suprasti šitų, šitas visus supranta, bet jam nebeįdomu. Nu, žinot, nu, jam sunku, reikia leisti žemyn. Šitas, aišku, irgi nesupranta nieko viršų. Ir suvizduokite, pas mūsų pasaulis, vis, va šitas chaosas yra visas, ir mes visi skirtingi. Ir kai mes kalbam kažkokią tai vieną frazę, visi mes skirtingai suprantam. Nu, sakykime, tiesa yra va tokia didelė. Kiek supranta šitas žmogus? Nu, praktiškai visą, sakykime, ne? Pagalvot idėją. O kiek šitas? Nu, tiek. O kiek šitas tiek. Kažkokia tai fakto, kažkokia tai mokėjimo parduoti. Pameni pavyzdį su mašina. Vaikas kaip... Nu, čia toks, aš ir video įrašęs kažkur tai, kad, tarkim, apie mašiną. Kiek supranta apie mašiną vaikas, tarkim, ten, nu, nulį, nu, nežinau. Paskui suvalgo, sako, tu, mašinyti, 10%, ne? Moteris, kuri moka vairuoti, sako, gerai, lekia viskas, bet lemputė užsidegė, a, ką daryti, nu kaip pavyzdys, 30%, vyras gal 50%, mechanikas 70%, konstruktorius 100%, kuris jie sukūrė. Reiškia, jūs visi norite būti architektai savo gyvenimo, tai yra absoliučiai suvokti, kas su jumis vyksta, kas jūs esate, ką jūs galite geriausia, kur jūs galite nori. Visi tai panašiai kaip su skambinimai, nuo pirmą pradėjai, ties 12 pradėjai, jau kitaip jau moki kalbėti. Absoliučiai, o gaila jūs negirdėt, kai Virginijus kalbėjo dabar. Tiesiog jam tai yra kaifas, nes jis šneka, ten tas, atgalinis ryšys, susirašy tokiai, nu aš nežinau, man reikia pagalvoti, a tai ką aš galėčiau padaryti, kad jūs nuspręstame dabar, ten aišku juokiasi, žinai, man reikia laiko, gerai tada ir susidarymas ant galo, kada aš jums galiu paskambinti, ten, trečiadienio, galiu pirmadienį, kaip tik turi su laiko, gal vis tiek gerai antro. Suprantat? Strategija, tas, ir jūs suprantat, kad kitaip pokalbį nesukursi, kitaip ryšį neužmėgsi. Tas suvokimas, sakykime, iš čia kažkur, ne? Suprantat, jūs suprantat visas problemas, kad jeigu taip leptelsi, pradėsi spausti, ir daug kas čia galbūt atrodo normalu, aš gi turiu parduoti. Čia jau atrodo, kad ne, aš turiu pažaisti, aš turiu papasakoti, aš turiu pakomunikuoti. Nes jau yra strateginis mąstymas atsiranda, kad tu dabar nepardavi, turi to nepardavi, bet po to jis tau sako, nu šitie tai faini, šitie jėga. Ir jisai tiesiog nupirks. Nes čia dar įsijungia ta ezoterika, kad ko tu daugiau duodi, žmogus jaučia, kad jis turi gražinti. Bet labai sunku duoti žmogui, kad jis jam patiktų. Labai sunku. Ir duoti jūs visų, nu, prasmė yra duoti. Tai yra mokymai, žinios, pagalba. Paskui, nestresuok, aš tau padėsiu, aš tau atsakysiu.